Istorija apie nukirstąją ranką. Aš gimiau Konstantinopolį. Mano tėvas buvo vertėju prie turkų vyriausybės ir be to varė nemažą prekybą kvepalais ir šilkais. Jis man davė gerą mokslą. Pirma pats mokė, paskui tą darbą buvo pavedęs vienam mūsų kunigui. Iš pradžios norėjo išmokyti mane pirkliu, bet pamatęs, kad aš geresnės galvos nekaip tikėjosi, nusprendė, patariamas draugų, leisti mane mokytis gydytoju, nes gydytojas, jei jis nusimano daugiau už paprastą šundaktarį, gali Konstantinopolį imti didelius pinigus. Į mūsų namus ateidavo daug prancūzų, ir vienas iš jų prikalbėjo tėvą leisti mane į jo tėvynę, į Paryžiaus miestą, kur tokių dalykų moko dovanai, ir labai gerai. Jis žadėjo, važiuodamas namo, mane pasiimti ir dykai nusivežti su savim. Mano tėvas jaunas taip pat daug buvo keliavęs ir sutiko mane leisti. Aš be galo džiaugiausi, kad gausiu pamatyti nepažįstamų šalių ir negalėjau sulaukti tos valandos, kada turėjom sėsti į laivą. Pagaliau prancūzas pabaigė savo reikalus ir ėmė rengtis į kelionę. Tą vakarą prieš kelionę tėvas nusivedė mane į miegamąjį. Ten aš pamačiau padėtus ant stalo puikius drabužius ir ginklus. Bet labiausiai traukė mano akis didelę krūvą aukso. Lik tol niekuomet tiek jo daug nebuvau matęs. Apkabino mane tėvas ir tarė. Štai, sunelė, aš tau paruošiau kelionį drabužius. Tie ginklai irgi tavo. Jie tie patys, kuriuos man buvo užkabinęs mano senelis, kai aš keliavau iš tėvynės. Žinau, kad moki juos valdyti. Tik atsimink, te vartok juos tada, kada tave kas užpuls, o tuomet kirs negailėdamas. Mano turtai nedideli, aš padalinau juos į tris dalis. Viena iš jų tavo, antra bus man gyventi, o trečia – skiriama juodai dienai. Ja galėsi pasinaudoti sunkioj gyvenimo valandoj. Po tų žodžių, tėvo akyse pasirodė ašaros, gal iš nuojautos, nes daugiau jo niekuomet neberegėjau. Kelionė pasisekė gerai. Greit atvykome į prancūzų žemę ir po 6 dienų atvažiavome į didelį miestą – Paryžių. Čia tas prancūzas, mano draugas, išnomavo man kambarį ir patarė per daug nemėtyti pinigų. Iš viso aš turėjau 2000 talerių. Gyvenau tame mieste 3 metus ir išmokau, kad turi mokėti geras gydytojas. Bet pameluočiau, sakydamas, kad man ten buvo smagu gyventi. Nepatiko man to krašto papročiai ir nedaug te turėjau gerų draugų. Buvau labai pasilgęs savo tėvynės. Per visą tą laiką nieko nebuvau girdėjęs apie savo tėvą, todėl labai apsidžiaugiau, kai pasitaikė gera proga grįžti namo. Tuomet iš prancūzų žemės važiavo pasiuntinys į aukštąją Turkiją. Aš gavau gydytojo vietą prie pasiuntinio palydovų ir vėl laimingai atvažiavau į Stambulą. Bet tėvo namus radau uždarytus ir pamatę mane kaimynai pasakė, kad tėvas miręs prieš 2 mėnesius. Kunigas, kur mane jauna mokė, atnešė raktą. Kaip nejauku buvo tose tuščiuose namuose. Viską radau taip, kaip buvo tėvo palikta, tik trūko aukso, kur man ketino jis palikti. Apie tai paklausiau kunigo. Tas man atsakė, jūsų tėvas buvo šventas žmogus, mirdamas visą auksą užrašė bažnyčiai. Tai man buvo ir paliko nesuprantama. Bet ką aš galėjau daryti? Turėjau džiaugtis, kad namai ir kitas turtas nebuvo taip pat paskirti bažnyčiai. Tai buvo pirma mano ištikusi nelaimė. Bet nuo to laiko krito smūgis po smūgio. Išgarsėti dideliu daktaru negalėjau, nes gėdinausi labai skelbtis iš baimės, kad neapšauktų manęs apsišaukeliu, ir visur trūko tėvo rekomendacijos. Jei jis teba būtų buvęs gyvas, būtų mane įvedęs į turtingiausius ir žinomiausius namus, kuriems dabar nerūpėjo nelaimingasis Zaleikas. Tėvo prekių negalėjau niekur iškišti, nes po jo mirties seni pirkliai iškriko, o naujų rasti netaip lengva. Kartą, kai nuliūdęs galvojo apie savo sunkų gyvenimą, atsiminiau, kad prancūzų žemėje dažnai matydavo mūsų krašto žmonių, kurie atsivežę savo prekių, labai pelningai jas pardavinėdavo jų miestų rinkose. Ilgai negalvodamas, nusprendžiau išbandyti laimę prekyboje. Pardavau tėvo namus, pusę pinigų padėjau pas ištikimą draugą, o už kitą pusę prisipirkau to, ko prancūzai savo neturi, kaip antai šalikų, šilkų, tepalų ir kvepalų. Sėdau į laivą ir tokiu būdu antrą kartą iškeliavau į prancūzų žemę. Kai tik Dardanelų rūmai pasiliko už pakalį, man pradėjo vėl klotis. Mūsų kelionė buvo trumpa ir laiminga. Atvykęs važiavau per mažus ir didelius prancūzų miestus ir visur radau savo prekiams gerų pirkėjų. Mano draugas iš Stambulo siuntinėjo vis naujų prekių ir mano lobis augo kasdien. Kai aš įsikūriau tiek, jog galėjau padaryti didesnę apyvartą,
Su savo prekėmis nuvažiavau į Italiją. Bet čia, turiu pasakyti, kas man dar nemažą pelną duodavo, tai mano daktaravimas. Kai atvykdavau į kurį miestą, pasiskelbdavau, kad atvažiavęs garsus daktaras graikas ir savo balzamų ir vaistais tikrai nemažą pelnydavau auksinių. Taip pagaliau atsikrausčiau į Florencijos miestą, į Italiją. Ketinau užtrukti tam mieste ilgiau, iš dalies dėl to, kad jis man patiko, iš dalies dėl to, kad norėjau atsilsėti, nes buvau pavargęs nuo visų tų kelionių. Nusisamdžiau krautuvę ir netoli jos, vienam viešbutį, du gražius kambarius su balkonu. Paskui liepiau paskelbti, kur sustojo naujas daktaras ir pirklys. Vos atidariau krautuvę, tuo jau pradėjo plaukti pirkėjai ir nors kainos buvo didokos, bet pardavinėjau daugiau už kitus, nes mokėjau įkalbėti ir įtikti pirkėjams. Taip išgyvenau Florencijoje laimingai arti savaitės. Kartą, vakare, norėdamas jau daryti krautuvę savo papartimu, pradėjau dėstyti ir tvarkyti vaistų buteliukus. Ir vienam mažam buteliuke radau raštelį, kurio, kiek atsimenu, ten nebuvau padėjęs. Atskleidžiau popierėlį ir radau ten pakvietimą ateiti tą naktį lygiai 12 valandą ant senojo tilto. Ilgai laužiau galvą, kas toks galėtų mane kviesti. Nepažinojau Florencijoje nei vieno žmogaus ir nusprendžiau, kad mane nori slapta nuvesti prie kokio ligonio, o tas man ne kartą buvo atsitikę. Kiek pasvarstęs, nutariau eiti, bet dėl atsargumo pasiėmiau kalaviją, kur man buvo palikęs tėvas. Apie vidurnaktį jau buvau ant senojo tilto. Ant tilto nebebuvo nieko. Nusprendžiau laukti, lyg ateis tas, kur mane šaukė. Naktis buvo šalta, švietė giedras mėnuo, ir aš ėmiau žiūrėti į Arno Vilnis, toli blizgančias mėnesienoj. Miesto bažnyčių bokštai išmušė 12 valandų. Pakėliau galvą ir išvydau priešais aukštą žmogų, visą susisukusį raudono apsiaustu, kurio vienu krašteliu buvo prisidengęs veidą. Iš karto truputį nusigandau, nes jis visai netikėtai atsirado už manęs, bet vėl greitai atsigavau ir tariau jam. Jei jūs mane čia šaukiate, tai prašom pasakyti, kam aš reikalingas. Raudonasis apsiaustas atsigrėžė ir tarė. Sek paskui mane. Vis dėlto man buvo nejauku eiti vienam su to nepažįstamu žmogumi. Sustojau ir tariau. Ne, pasakyk pirma, kur eiti. Ar negalėtum parodyti savo veido, kad matyčiau, ar jūs neturite galvoje piktų kėslų? Bet raudonasis matyt nenorėjo manęs neklausyti. Jei tu nenori, zaleikai, tai likis, atsakė jis, ir nuėjo toliau. Aš baisiai supykau ir riktelėjau. Jūs manote, kad aš leisiu kiekvienam mulkiui vedžioti save už nosies ir dovanai lauksiu tokią šaltą naktį? Greitai privyjęs nutvėriau jį už apsiausto ir dar garsiau surikau, spausdamas kitą ranką kalaviją. Bet apsiaustas liko mano rankoje, o nepažįstamasis dingo už artimiausio kampo. Mano piktumas po truputį praėjo. Man buvo likęs jo apsiaustas. Tas viską turėjo paaiškinti. Aš apsisiaučiau ir nuėjau savo keliu namo. Vos praėjau 100 žingsnių, kažkas prisertino prie manęs ir šnipštelėjo prancūziškai į ausį. Saugokis, grafai, šiąnakt nieko negalima padaryti. Kai atsigrėžiau, jis jau buvo pabėgęs ir tik lekinti sienomis jo šešėlį temačiau. Supratau, kad tie žodžiai buvo sakyti apsiaustui, o ne man, bet ir tai nieko nepaaiškino. Kitą dieną ėmiau galvoti, ką man daryti. Iš pradžių maniau, kad apskelbti visiems, kad tą apsiaustą aš radau. Bet nepažįstamasis galėjo jį gauti per kitą žmogų, ir aš vis tiek nebūčiau nieko sužinojęs. Galvodamas apie tai, aš geriau įsižiūrėjau į apsiaustą. Jis buvo pasiūtas iš storo genujo aksomo, skaisčiai raudonos spalvos, apvedžiotas gražiausiais kaileliais ir išsuvinėtas auksu. Besigrožėjant apsiaustu, man atėjo į galvą viena gera mintis, ir aš ją pasiryžau įvykdyti. Nunešiau jį į krautuvę ir pakabinau parduoti. Bet kainą padėjau tokią brangę, jog nesitikėjau, kad gaučiau jam pirkėją. Mano tikslas buvo gerai įsižiūrėti į akis kiekvienam, kas ateis derėti to apsiausto. Juk iš 1000 būčiau pažinęs tą žmogų, kur mačiau nors trumpai, bet aiškiai, kai nutraukiau jam apsiaustą. Atsirado daug norinčių pirkti apsiaustą. Jo nepaprastas gražumas viliojo kiekvieno akį. Bet nei vienas nebuvo panašus į nepažįstamą. Ir nei vienas nenorėjo mokėti padėtos kainos – 200 auksinių. Be to, mane stebino tai, jog tokio apsiausto niekas nematęs. Visi mano paklausti tvirtino, jog drabužė tokio puikaus audeklo ir dailaus darbo niekomet netekė Florencijoje regėti. Prievakarį atėjo pas mane jaunas vyrukas. Jis dažnai iš manęs pirkdavo. Net tą pačią dieną derėjo apsiausto ir buvo daug pasiūlęs už jį. Tieškiai jis dabar maišiuką su pinigais ant stalo ir sušuko. Zaleikai, noriu turėti tavo apsiaustą, nors paskui dėl to tektų elgetauti. Ir ėmė skaityti pinigus. Aš labai svyravau,
Juk buvau užkabinęs apsaustą tik tam, kad pritraukčiau savo nepažįstamą. O dabar atsirado jaunas kvailys ir moka nežmonišką kainą. Ką turėjau daryti? Pagaliau atidaviau, nes tai buvo iš kitos pusės man geras atlyginimas už nakties kelionę. Jaunikaitis užsimetė ant pečių apsiaustą ir išėjo. Eidamas nuo slenkščio atsigrėžė, nutraukė popierėlį prisegtą prie apsiausto, metė man ir tarė. Čia, zaleikai, kažkas tokio, kas matyt nepridera prie apsiausto. Aš neskubindamas pakėliau popierėlį ir radau parašytus šiuos žodžius. Šiandien naktį, tą pačią valandą, atnešk apsiaustą at senojo tilto. Gausi 400 auksinių. Aš stovėjau lik per kūną trenktas. Vadinas, nepasiekiau to, ką norėjau. Ir tokį pelną paleidau iš nagų. Bet neilgai galvojęs, nutvėriau tuos 200 auksinių, išbėgau iš krautuvės, pasivijau pirkėją ir sakau. Atsimk pinigus, gražink apsiaustą. Jokių būdų negaliu parduoti. Iš karto jis manė, kad aš juokiuosi. Bet kai pamatė, kad kalbu rimtai, pasipiktino mano reikalavimu, išvadino mane kvailiu ir pagaliau mes susipešėm. Bet aš buvau laimingesnis, išplėšiau jam apsiaustą ir jau buvau su juo bebėgantis, tik jaunikaitis pašaukė į pagalbą policiją ir nutempė mane į teismą. Teisėjas buvo labai nustebintas jo skundu ir nuteisė atiduoti apsiaustą mano priešininkui. Tada aš jam žadėjau 20, 50, 80, net 100 auksinių pridėti prie jo 200, jei jis grąžintų apsiaustą. Ko negalėjo padaryti mano prašymai, tai padarė mano auksas. Jis paėmė iš manęs auksinius, o aš gavau apsiaustą ir labai džiaugiausi, nors už tai visoje Florencijoje buvo apšauktas bepročiu. Bet žmonių nuomonė man nerūpėjo, juk aš geriau žinojau, kad iš to pelnysiu. Nekantriai laukiau nakties. Paskirtu laiku, su apsiaustu papažastim, jau buvau ant tilto. Numušė varpas paskutinį kartą ir iš tamsos priejo prie manęs kažkokia žmogysta. Tai buvo be abejo vakarykštis nepažįstamas. Turi apsiaustą, paklausė jis manęs. Turiu, atsakiau, bet jis man pačiam atsėjo 100 auksinių. Aš tai žinau, tarė jis. Žiūrėk, čia 400. Priejo su manim prie plačių tilto turėklų ir ėmė skaityti auksinius. Buvo lygiai 400. Gražiai jie žibėjo mėnesio šviesoj ir džiugino mano širdį. Dieve! Ji nejautė, kad tai buvo paskutinis jos džiaugsmas. Susidėjau pinigus į kišenę, ir tik norėjau labiau įsižiūrėti į gerą į nepažįstamą, bet jo veidas buvo apdengtas kaukė, iš po kurios žibėjo baisios juodos akys. Dėkui už jūsų gerumą, tariau aš jam, galbūt jums dabar kuo reikalingas, bet aš iš anksto pasakau, kad tai neturi būti kas pikto. Nereikalingas jūsų rūpestis, atsakė jis, traukdamas ant pečių apsiaustą. Man reikalinga gydytojo pagalba, tik negyvam, bet mirusiam. Kaip tai gali būti, atsiliepiau nustebęs. Atvažiavau aš čia su seserim iš tolimo krašto, ėmė jis pasakoti, duodamas tuo laiku ženklą sekti paskui jį. Ir gyvenau su ja pas vieną mano draugą. Vakar mano sesuo apsirgusi staiga numirė, ir giminės nori ją rytoj laidoti. Bet mūsų namų senų papročių visi turi būti laidojami tėvų kape, kurie yra mirę svetimuose kraštuose, taip pat ten guli išbalzamuoti. Todėl jos kūną atiduodu savo giminėms, o tėvui parvešiu bent jo dukters galvą, kad jis dar kartą galėtų ją pasižiūrėti. Nors tas paprotys pjaustyti artimiesiams žmonėms galvas man pasirodė baisus, bet bijodamas įžeisti nepažįstamai, nieko į tai nedrįsau jam atsakyti. Aš pasakiau, kad numirėlius balzamuoti moku ir sutikau eiti prie mirusios. Bet vis dėlto negalėjau susilaikyti nepaklausęs, kodėl visa tai turi būti atlikta taip paslaptingai ir nakties metu. Jis atsakė, kad jo giminės, kurie galvos skirtimą laiko žiūrių daiktų, dieną neleistų to padaryti, bet kai galva būsinti jau nupjauta, jie nieko nebegalėsintys pasakyti. Jis, girdi, ir pats galėtų atnešti man galvą, bet broliai jausmai neleidžiantis jam jos kirsti. Tuo laiku priėjome didelius gražius namus. Mano vadovas nėjo pro didžiulės namų duris, iš priešais, bet pasukęs už kertės, įvedė mane pro mažas dureles, o tas jis paskui atsargiai uždarė. Toliau patamsėjėmėm lipti siaurais suktiniais laiptais aukštyn. Pagaliau prilipome pytams į koridorių, iš kurio įėjome į kambarį apšviestą kabančią palubėj lempą. Tam kambarį stovėjo lova, kur gulėjo lavonas. Nepažįstamas jis nusigrėžė, lyg norėdamas paslėpti ašaras. Jis parodė man lovą, liepė gerai ir greitai atlikti darbą ir vėl išėjo per duris. Išsiėmiau peilius, juos visuomet kaip gydytojas nešiodavau su savim, ir prisertinau prie lavono. Lavono buvo matyti tik galva, bet ji buvo tokia graži, jog man iš gailesčio širdį suspaudė. Juodi ilgi plaukai gulėjo palaidę ant lovos krašto, veidas buvo išblyškęs, akis užmerktos.
Pirma aprėžiau vietą, kur turėjau pjauti, kaip daro gydytojai, kirsdami žmogui kurį sąnarį. Paskui paėmiau aštriausią peilį ir vienu patraukimu perpjoviau gerklę. Bet kaip aš išsigandau? Numirėlė atmerkė akis ir vėl greit užsimerkė. Giliai atsiduso ir tik dabar matyt mirė. Tuo pačiu laiku švirkštelėjo į mane iš žaizdos šiltas kraujas. Pamačiau nužudęs tą nelaimingą motoriškę. Niekur nebegalėjo būti pagalbos nuo tokios žaizdos. Valandėlę stovėjau lyg apsvaigęs. Raudonasis apsaustas mane apgavo, arba jo sesuo buvo tik apalpusi. Antras spėjimas man rodės tikresnis. Bet nedrįsau sakyti mirusios broliui, kad ji galėjo likti gyva, jei aš būčiau netaip giliai leidęs peilį. Man beliko visiškai atpjauti galvą. Tuo metu mirštančioji dar kartą suvaitojo, pasikratė ir numirė. Tada pagavo mane siaubas ir šokau bėgti iš kambario, bet koridorius buvo tamsus, lempa ten nebedegė, o mano vadovas kažkur buvo dingęs. Grabinėdamas pagal sieną, ėmiau slinkti patamsį ir pagaliau pasiekiau laiptus. Gruvinėdamas ir slidinėdamas nusileidau žemyn. Apačioje irgi nebuvo jokio žmogaus. Duris buvo praviras ir šiek tiek atsigavau, kai išbėgau į gatvę. Neatsimenu, kaip aš, vejamas baimės, parbėgau namo, kritau į lovą ir prisidengiau pagalviais, norėdamas pasislėpti nuo tos baisybės, kurią buvau padaręs. Užmigti negalėjau visą naktį. Tik rytą kiek atsipeikėjau ir pradėjau galvoti, ką turiu daryti. Man rodėsi, kad tas žmogus, įpainiojęs mane į tokį prakeiktą darbą, nenorės manęs išduoti. Nusprendžiau tuo jau eiti į krautuvę ir pradėti darbą, lyg nieko nebūtų atsitikę. Bet čia pastebėjau vieną dalyką, kuris sukėlė man daug rūpesčių. Pasigėdau kepurės, diržo ir savo peilių ir nežinojau, ar tuos daiktus buvau palikęs kambarį pas tą numirėlę, ar juos pametęs bėgdamas kelyj. Bet man rodėsi, kad aš juos ten buvau užmiršęs kambarį. Dabar lengviau galėjo mane susekti ir palaikyti žmogžudžiu. Įprastu laiku atidariau savo krautuvę. Pas mane atėjo mano kaimynas, jis kiekvieną dieną ateidavo į krautuvę su manim pasikalbėti. Ką jūs pasakysite apie baisų šios nakties atsitikimą, tarė jis. Apsimečiau nieko nežinantis. Kaip? Jūs nežinote to, apie ką kalba visas miestas? Nežinote jūs, kad puikiausia Florencijos gėlė, gubernatoriaus duktė Bianka šią naktį nužudyta? Ach, aš mačiau, kaip ji dar vakar tokia linksma važiavo su savo jaunikiu gatve. Juk šiandien būtų buvę jų vestuvės. Kiekvienas kaimynas žodis varstė man širdį. Ir kiekvienas pirkėjas pasakojo man tą atsitikimą. Ir visuomet vienas už kitą baisiau. Tačiau nei vienas nemokėjo papasakoti taip baisiai, kaip aš pats mačiau. Apie pietus į krautuvę įėjo žandaras ir paprašė manęs prašalinti žmonės. Signore Zaleikai, tarė jis, imdamas daiktus, kur buvau pasigedęs. Tie daiktai jūsų? Ėmiau galvoti, ar čia prisipažinti, ar čia ne, bet pamatęs pro praviras duris savo šeimininką ir kelis pažįstamus, galėjusius mane išduoti, nusprendžiau nesunkinti savo bėdos melu ir pasakiau, kad jie mano. Žandaras liepė eiti su juo ir mane privedė prie didelių namų. Tai buvo kalėjimas. Ten man parodė vietą, kur turėjau sėdėti iki teismo. Mano padėtis buvo baisi, kai aš vienas ėmiau apie ją galvoti. Mintis, kad aš nužudžiau žmogų, nors nežinodamas, neapsakomai mane kankino. Be to, negalėjau nuo savęs paslėpti, kad auksas aptemdė mano jausmus. Kitaip nebūčiau taip lengvai pakliuvęs į spastus. Praslinkus 2 valandoms po suėmimo, mane išvedė iš kalėjimo. Nusileidome keliais laiptais ir pagaliau atėjome į didelę salę. Ten, aplink ilgą stalą, apdengtą juoda gelumbe, sėdėjo 12 vyrų, senieji žmonės. Salės pakraščiais stovėjo suolai, kur buvo susėdę Florencijos diduomenės atstovai. Viršuje įtaisytose galerijose grūdasi daugybė šiaip visokių žiūrovų. Man priejus prie juodojo stalo, pakilo žmogus rūščiu ir nuliūdusiu veidu. Tai buvo gubernatorius. Jis pasakė susirinkusiems, kad būdamas tėvas, negalintis toj byloj būti teisėju ir šį kartą užleidžiantis savo vietą seniausiam senatoriui. Seniausias senatorius turėjo mažiausiai 90 metų. Jis stovėjo susilenkęs, jos smilkiniai buvo apžėlę plonais baltais plaukeliais, bet akys žibėjo, balsas buvo tvirtas ir skardus. Jis manęs paklausė, ar aš prisipažįstu, kad nužudžiau žmogų. Aš paprašiau išklausyti manęs ir be baimės, aiškiai, apsakiau viską, ką padariau. Pastebėjau, kad man pasakojant, gubernatorius tai balo, tai raudo, o kai pabaigiau pašokęs, suriko rūščiai. Ką netikeli, tu dar nori kitam nuversti tą baisų darbą, kurį pats padarei iš godumo? Senatorius paprašė jo nesikišti, nes jis pats nuo tos teisės atsisakęs. Čia jis pasakė, jog visai neišsiaiškinta, kada žudęs iš godumo,
nes pats tėvas parodęs, kad nužudytai nieko nebuvo pavokta iš kambario. Maža to, senatorius paprašė gubernatorius, kad jis duotų daugiau žinių apie savo dukters gyvenimą. Tik tada, sakė jis, paaiškės, ar aš tiesą sakau ar ne. Be to, jis atidėjo teismą kitai dienai, kad galėtų susipažinti su velionės raštais, kurias turėjo jam įduoti gubernatorius. Mane vėl nuvedė į kalėjimą, kur kankinausi visą naktį, trokšdamas, kad susirastų koks bent ryšys tarp mirusios ir raudonojo apsiausto. Kitą dieną, pilnas vilties, įėjau į teismo salę. Ant stalo gulėjo keli laiškai. Senasis senatorius paklausė, ar čia mano ranka? Aš pažiūrėjau į laišką ir pamačiau, kad jie parašyti tą pačią ranką, nuo kurios buvau gavęs anuos du laiškelius. Aš tai pasakiau senatoriams, bet jie matyt manęs neklausė ir atsakė, kad aš galėjęs parašyti ir greičiausiai buvau parašęs ir tą, ir antrą, nes laiškuose esantis padėtas parašas Z, mano vardo pirmutinė raidė. O laiškuose buvo grasinama mirusiai, kad nedarytų vestuvių su tuo, už kurio mane tekėti. Gubernatorius, matyt, buvo juos visus prieš mane sukėlęs, nes nuo tos dienos su manim pradėjo griežčiau elgtis ir mažiau tikėti tuo, ką sakiau. Save pateisinti aš jų prašiau pažiūrėti mano popierių, kurie turėjo būti mano kambarį, bet man atsakė, kad ten ieškoja ir nieko neradė. Tokiu būdu, tos dienos teismo gale, aš visiškai nustojau vilties ir kai mane vėl trečią dieną atvedė į salę, man perskaitė sprendimą. Buvau apkaltintas už apgalvotą nužudimą ir nuteistas atsakyti savo galvą. Tai štai, kuo pasibaigė. Toli nuo visko, kas buvo brangu mano širdžiai, toli nuo tėvynės, aš pačio jaunystėj turėjau nekaltai padėti galvą po kirviu. Tos baisios dienos vakare, vienui vienas sėdėjau kalėjime ir galvojau apie mirtį. Staiga atsidarė mano duris ir įėjo žmogus. Jis ilgai tylėdamas žiūrėjo į mane. Vadinasi, tu čia, Zaleikai, paklausė jis. Tamsios lempos šviesoj aš jo nepažinau, bet jo balsas man sukėlė senus atminimus. Tai buvo Valetis, vienas iš tų nedaugelio draugų, kuriuos pažinau eidamas mokslus Paryžiui. Jis pasisakė netikėtai atvažiavęs į Florenciją, kur gyvenantis jo tėvas, visų gerbiamas žmogus. Išgirdęs apie mano nelaimę ir atėjęs dar kartą pasimatyti su manim ir iš manęs paties sužinoti, kaip aš galėjęs taip sunkiai nusikalsti. Aš apsakiau jam visą savo istoriją. Jis be galo nustebo ir melste meldė manęs pasakyti visą tiesą jam, savo vieninteliam draugui. Nieko neslėpti, kad nesiskirčiau iš šio pasaulio su melu. Aš jam prisiekiau, kad sakau tiesą ir jokios daugiau neturiu kaltės, tik ta, kad apakintas aukso, patikėjau, ką man sakė nepažįstamasis. Tai tu nepažinai Biankos? Paklausė jis. Aš atsakiau, kad jos niekomet nei matyti nemačiau. Tada Valetis man papasakojo, kad toj byloj esanti didelė paslaptis, kad gubernatorius per daug greit mane nuteisęs, kad tarp žmonių esą kalbų, jog aš jau seniai pažinęs Bianką ir ją nužudęs iš keršto, kad jį tekantį už kito. Aš jam atsiliepiau, kad čia niekieno kito darbas, tik to raudonojo apsiausto, bet jo kaltybės niekaip negaliu įrodyti. Valetė su ašaromis apkabino mane ir prižadėjo padaryti viską, kad bent išgelbėtų man gyvybę. Aš turėjau mažą vilties, bet žinojau, kad Valetis galvotas ir sumanus vyras, ir tikėjau, kad jis man viską padarys. Laukiau dvi ilgas dienas. Pagaliau atėjo Valetis. Atnešu tau nuraminimą, nors ir skaudų. Tu liksi gyvas ir laisvas, bet neteksi rankos. Širdingai padėkojau draugui už savo gyvybę. Jis man pasakė, kad gubernatorius buvęs nepermaldaujamas ir nesutikęs iš naujo svarstyti bylos. Tačiau, nenorėdamas pasirodyti neteisingas, jis pagaliau sutikęs man paskirti tokią bausmę, kokia bus įrašyta į Florencijos istorijos knygas už panašų nusidėjimą. Tada Valetis ir jo tėvas skaitė dieną ir naktį senas knygas ir galo pradė atsitikimą visiškai panašų į mano. Knygose buvęs įrašytas toks sprendimas – nukirsti kairėje ranką, atimti turtus ir amžinai ištremti iš to krašto. Tokia bausmė turėjo tekti ir man. Nepasakosiu jums tos baisios valandos, kaip aš turgaus vidury padėjau ranką po kirviu, kaip mano paties kraujas aptiškė mane. Valetis priėmė mane į savo namus ir laikė lygiai aš pasveikau. O paskui, kai galėjau keliauti, dar aprūpino pinigais, nes viską, ką buvau uždirbęs savo prakaitu, buvo išplėšęs man teismas. Iš Florencijos nuvykau į Siciliją, o iš ten pirmu laivu į Konstantinopolį. Visa mano viltis buvo tie pinigai, kur buvau palikęs savo draugui. Pasimatęs pirmiausia, prašiau leisti man gyventi pas jį. Kaip aš nustebau, kai jis paklausė manęs, dėl ko aš nenorintis eiti į savo namus? Jis man papasakojo, kad kažkoks svetimšalis nupirkęs mano vardu namus graikų kvartale ir pasakęs kaimynams, kad greitai ir aš pats atvažiuosiantis. Aš tuoj kartu su savo draugu nuėjau į tuos namus.
Visi mano pažįstami džiaugsmingai mane sveikino, o vienas senas pirklys padavė laišką paliktą to žmogaus, kur nupirko man namus. Aš ėmiau skaityti. Zaleikai, dvi rankos pasiryžusios be paliovos darbuotis, kad tu nejaustum netekimo vienos. Namai ir viskas, kas juose yra, bus tavo, ir kasmet tiek tu dar gausi, jog tavo tautiečių tarpe būsi laikomas turtingų žmogami. Teikis dovanoti tam, kuris labiau nelaimingas už tave. Galėjau numanyti, kas tą laišką parašė, o pirklys į mano klausimą atsakė, kad tas žmogus turėjęs būti prancūzas ir buvęs apsirengęs raudono apsiaustu. Aš žinojau viską ir pats sau tariau, kad nepažįstamui vis dėlto šiek tiek dorumo buvo likę. Mano nauji namai buvo įtaisyti kuo puikiausiai, o sandėlis prikrautas tokių gražių prekių, kokių niekuomet neturėjau. Nuo to laiko praėjo jau 10 metų. Labiau iš įpročio negu iš reikalo vežioju prekes į kitas žemes pardavinėti. Bet to krašto, kur taip likau nelaimingas, daugiau nebemačiau. Kai buvo žadėta, kasmet gaunu po 1000 auksinių. Nors man malonu žinoti, kad tas nelaimingas žmogus yra prakilnus, bet vis dėlto jis negali išpirkti mano širdies kančių. Juk nužudytos Biankos baisus paveikslas nuolat man stovi prieš akis.